Oba. Jau šaiką net nežinau kaip lengviau. Bent reikia skirti. Iki valties irgi viską nešti reikia. Nu, atrodo nedaug tų daikčių visų. Bet... Jo. Nešti yra ką. Sveiki, draugai. Nu, užsikabliavo runčikas ant ungurių. Tai vėl atvažiavau į nerį. Tik dabar jau atvažiavau į kitą vietą. Pabandyti. Nu, jau dabar jau tiesą pasakius, aš jau pabandžiau. Prieš porą dienų. Tai pagavau 3 ungurius. Nu, tiksliau 2 unguriukus ir 1 ungurį. Ir vėl tų buožgalvių. Nu ir šapulų porą. Tai nežinau, realiai gal ir gerai, kad neėmiau iš tos kameros. Tai labai tikiuosi, kad šį kartą gal paeis. Jau kadangi su kamera, tai reik manyt gal paeis. Arba atvirkščiai bus, kai su kamera tai išvis gal nieko nepagaus. Na, pabandysim, sužinosim. Vienu žodžiu, faktas tas, kad vėl neris, vėl tikslas ungurys. Gal dar šamukas koks normalesnis užkips, negali žinot. Aišku, blemba gal blogai, kad nepaėmiau. Ten vienas komentatorius siūlė paimti vištienos kepenėlių, pavoliuoti į kraują, pabandyti. Šiaip gal ir nieko variantas, bent jau 1 meškerę arba 2 ant tokio varianto. O dabar aš viską ant sliekų sumetęs. Gerai, dabar bandysim taip, kaip tą, ką turim ant ko. Ir žiūrėsim. Galbūt papuls ir ant slieko kažkas gero. Kažkoks plėšrūnas čia porą kartų. Neblogai taip džiobino paviršiui. Ir bandysim, kaip visada. Niekas nepasikeitė išskyrus vietą. Viskas tas pats, tos pačios meškerės, tie patys sliekai. Vien žodžiu viskas. Beje, draugai, nepamirškit, kad žūklė jums dovanoja 10% nuolaidą prekiam. Užeikit, apsipirkit, nesikuklinkit. Pasirinkimas tikrai neblogas pas juos. Tiek biudžetinių variantų, tiek brangesnių, pigesnių, nu žodžiu, kokių tik nori variantų. Kas tinka, tai ir imi. Reikia pigaus, pirki pigų, reikia brangaus, perki brangų. Reikia per viduriuką, imi per viduriuką. Nu žodžiu. Vienu žodžiu, užsukit ir apsipirkit. Išvaikščiota, taip sakant, takelis. Kągi, bandom.
Vieną meškerytę. Nu čia viskas, taip sakant, į savo vietas lenda. Čia, kadangi jau čia buvo, tai čia ir paliksim. Tegul jisai čia ir būna. Paskui reikės pakeisti skambaliuką, nes kažkaip labai slabnai skamba. Nelabai man patinka. Opa. Geras. Vat kas blogai, kad švinukai vat su tais suktukais. O bats, jau ir nulūžo. Geriau, kada su auselėm vis dėlto. Nu dar 2 meškerytės išvinioju ir всё. Ir bus galima įdėlioti sliekus. Jo, dabar su sliekais tai ne kažką iš tikrųjų. Sausa, karšta. Tai tam, kad prisirinkti sliekų reikia palaistyti žemę. Nes kitaip tai nelenda visiškai. Lietaus, kadangi nėra, tai tenka pačiam palaistyti. Bet kai palaistau, tada normaliai. Tai ten normaliai, bet galima prisirinkti. Aišku, dar reikėtų kažkokį tai, nežinau, čerpukiuką nedidską. Kažkaip tai čia pabandyti žibciuko gal prisigaudyti, irgi būtų variantas. Šiaip tai bent jau unguriam ežeruose tai labai gerai. Aišku, upėje nežinau, nebandžiau. Bet manau, kad turėtų irgi paeiti tas variantas. Taip, kažkur čia buvo, jeigu neklystu. Šiaip ne taip sugrūdau. Nu kągi, dar vieną ir bus viskas. Dar va šaiką ką nusprendžiau, kad va būtent ant paskutinės meškerės šitos, nes nu praeitą kartą čionais, aišku, sliekus nuėsdavo, bet kibimo aš taip ir nemačiau čionai. Nei vieno, man atrodo. Tai nusprendžiau, kad aš čia pabandysiu tą uždėti kriauklių. Radau ten tų. Bliam, pamiršau, kaip jos vadinasi, tos didelės. Geldutės, kaip jos ten. Ai, kažkaip, nežinau. Neatsimenu žodžiu. Kažkaip taip. Tai va tų pabandysiu uždėti. Aišku, aš daug jų nerinkau. Čia tik tai taip, ant pabandymo. Tai uždėsiu keletą. Ir pažiūrėsim. Gal, sakau, ant jų kas nors paeitų. Kas ten žino. Neįsivaizduoju, tiesą pasakius. Nu, veiksmas šioks toks yra. Bet pagrindė, tai čia taip sakyčiau, jeigu kas ir išeina į viršų, tai šapalai. Tai jau pagrindas šapalai. Ką mums reikia dar padaryti, šaiką, tai mums reikia būtinai pasipuršti nuo erkių. Nes tos parazitkos paskui gali daug žalos pridaryti mums, kad jas kur velnės. Tai va mes biskutį titaniuką papurkšim. Nu, aišku, tai taip pat ir save papurkšim. Eik dabar šoną, eik įstrauk, eik dabar kur nors. Tėvas dabar čia biškį. Čia žinokit,
tas, kas tinka šuniui, tinka ir man. Tik aišku, ant nuogo kūno geriau nepurkšti. Dabar imam sliekus, imam kriauklės. Ai, ne kriauklės, ant pačio galo uždėsim. Imam sliekus. Ir pradedam žvejybą. Ja, šiaip tai būtų labai neblogai kažką biškį rimčiau pagauti. Bet rimtai tą kažką rimčiau pagauti, įtariu, kad rimtai čia reikia kažkokių tai ten biškį didesnių masalų. Labai anksti nevažiavau, nes praeitą kartą čia, kai atvažiavau, tai ir tada anksti nebuvau. Buvau gal kokią 6 valandą. Tai tiesą pasakius, kibimų ilgai nemačiau. Nu, tų tokių rimtesnių. Ten kažkas džiobindavo, bet nieko rimto. Tai nusprendžiau šį kartą ant 7 važiuoti. Tai dabar beveik 7 valandos. Turėtų būti gerai, užteks. Kad kokių 2 pasidėti maždaug. Gerai, čia dar uždedu ir eisiu aš kabliuką perišiu. Nors tos visus reikalus, iš tikrųjų, po kiekvienos žvejybos patartina grįžus namo perišti viską per naują. Ta prasme, nes labai dažnu atveju būna, kad tie po vienos žvejybos tie pavadėliai nusitrina į akmenis. Nu, pasižydžia vis tiek kažkiek tai. Ir tada yra tikimybė, kad jeigu taip atsitiktų, kad užkibtų didelė žuvis, gali būti taip, kad tu jos nebematysi ant kranto. Ir nesvarbu, ar tu ją paleisti norėtum ar nenorėtum, bet faktas tas, kad jinai nuplauks su visų pavadėliu. Manau, kad reikia mesti biškį toliau, nes šią kartą bandžiau mesti naktį arčiau ir nieko, absoliučiai. A kai tik užmečiau toliau, iškart kibimai prasidėjo. Tai toks vaizdas, kad reikia mesti toliau. Dabar manęs kažkas klausė, kokius kabliukus naudoju. Tai nežinau, aš kabliukam ten būtent firmai kažkokiai, tai ten labai didelio prioriteto netikiu. Naudoju 1 arba 2 numerio. Unguriui 1 naudoju, šamui 2. Tai faktas tas, kad jeigu eičiau ant didelių šamų, jau konkrečiai, nes dabar mano tikslas yra pagrindas, tai ungurys. Bet aišku, aš nespjaunu į tai, kad ir uždėti ten daugiau sliekų ir galbūt paims šamas, arba ten šamukas. Bet jau faktas tas, kad jeigu eini ant tų ten, kur po 15 ir į viršų kilogramų, tai jau tada faktas, kad viskas kitaip. Dabargi, plius aš nelabai tikiu, kad Neries upėje yra tokių ten po 30, po 40 kilogramų, nemanau. Čia iki 20, jeigu yra, tai labai gerai. Tai vat, sakau, kabliai firma man nesvarbu, kadangi aš vis tiek gaudau mėgėjiškai, o ne profesionaliai. Tai aišku, jeigu ten būtų kažkokių nuėjimų daug, atsikabinimų, nepakirtimų, tada galbūt aš ten nepradėčiau kažką tai ten ieškoti. Bet dabar tai, ką žinau čia. Nebuvo problemų, kad ten dažnai nueitų kažkas arba atsikabintų. Čia dažniausiai, jeigu nepakirti, tai arba per anksti būna, arba per vėlai. Dažniausiai per anksti. Tai va tokį kabliuką 1 numeriu dabar ant
būtent ant ungurio ir viso. Ir gerai. Ir nėra čia ką burti per daug. Nu va, draugai, ant stogų viskas sumesta, paruošta, sudėta, užkabinta, laukiam. O dabar mes pabandysim ant kriauklyčių šitų. Bet geras, kaip aš čia pamiršau, kaip jis vadinasi. Normaliai. O tarunčikas, amnezija susirgo. Ar rimtai, kuo toliau, to labiau visko pamirštų. Nu, svarbiausia meškerių, nepamiršti prie vandens viską susirinkti. Visą kitą kaip nors. Tai va, uždėsiu aš va tokių va, kokias 4. Šmukšt ant kabliuko ir bus gerai. Būtent ant šitos meškerės, kur man nieks nekybo. Va čia aš ir uždėsiu. Vėliau aš nežinau, ar gerai laikosi šitie ir kaip jas dėti, neįsivaizduoju. Kažkaip aš jų niekad nenaudojau. O čia va kieta šitoj vietoj kažkaip. Tai įtariu, kad per tą vietą reikia ir kabinti. Per tą geltoną daiktą. Nu, bet jo, čia tokie gabaliukai. Net nežinau, kaip čia kabint gudriau. Man kažkaip nelabai patinka, va taip gal. Kažkaip reikėtų, įtariu. Nu, taip va, per 2 vietas šmaukšt. Kažkaip taip va. 3 uždėsiu. Ir bus gerai. Nu, koks skanumynas uždėtas. Matot šaiką? Čia matau, ir pačiam tokius būtų galima valgyti. Delikatesą tokį. Skanų. Ir bandom. Avdriuk. Arunčikas tik tai. Фукт! 15 kilogramų. Norėjau sakyti karpį, sazaną, bet ne, šamą. Nu ne, čia šamistam čia šamukas 15 kilogramų. O man jau čia šamas. Nu ir bandysim. Bandysim. Dabar dar ką reikia padaryti. Mano vaikas labai pavargęs po maudynių. Gal norės ant kėdutės atsisėsti. Tėvas tai kaip ir tėvas. Tėvas gali pastovėti. Bet va vaikas tai... Nu, nori ant kėdutės, aišku. Tai kaip jis sakyk, tėti. Kaip sakyk, aš nenorėčiau ant kėdutės. Atidurnas sakyk, tėvai. Aha, jo, tėvai, tu mano škodnikas, tu mano bibiumočikas mažas. Jo. Aha. Lipti čia. Nori ant kėdutės. Lipti čia. Lip, kopa. Ateik, kopa. Nenori? Nu, kaip nori. Ką aš galiu pasakyti, oras fainas.
kol kas. Nors žada čia tą škvalą kažkokį, bet aš labai tikiuosi, kad mes čia kažkaip šonu praeisim tą visą reikalą. Bet škvalas tai gerai, šiaip kažkur netoliese, jeigu čia koksai dundulis nudandėtų ir praeitų šonu, būtų labai gerai. Gal išjudintų biškį ungurius, šamus. Įdomuko kol kas nulis. Tai aš nusprendžiau, draugai, manau, kad reikia iššaut kavytės. Ir taip sakant, išgerti sveikatą, kad pramušti tą meškerių tylėjimą, tiksliau skambučių tylėjimą. Ką aš čia dabar? Nu jo. Termosas, tai kinietiškas. Štai ir nebėga. Dieve. Vargas su tais kiniečiais. Gal net kinietiškas. Nu, neįžiūriu aš čia, kas ten parašyta, bet manau, kad turėtų būti kinietiškas. Gerai, draugai, nesvarbu. Išgerkim už tai, kad šiąnakt skambaliukai skambėtų visas krantas nuo skambaliukų. Sveikatą, draugai! Va, nuskambėjo. Manau, kad bus. Mums svarbiausia sulaukti porą rimtų kibimų, gerų tokių. Kad anam gale taip pasijaustų jau taip normaliai. Ir bus gerai. Nu, bet tai blemba, a? Tai gerai, kad nors kava visai neatšalo. Bent jau. Ir to jau gerai. Nu, tai čia prieš žvybą, kai prigeriu tos kavos, tai paskui grįžęs namo, 3 nakties ar ten 3:30, kad aš užmigčiau. Tada pradedu galvot, gal reikėjo žvejoti iki paryčių. Būtų ramu. A taip visą dieną nemiegojęs vaikštau. Nu, pagal tai, kiek ant valo žolių užsikabinę, tai turiu įtarimą, kad vėl reikės į permes. Nu, naktį, kai permesdiniai, tai kartais išeina į gerai. Į gerą, nes nėra kliova, permeti kažkur kitur į kitą vietą. Po 5 minučių tik bats ir yra. Nu jo, debesėliai tokie biški. Ten matosi nelabai kokie plaukia. Bet aišku, šiaip iš vienos pusės škvalas, ten tie žaibai, griaustiniai gal ir neblogai būtų. Tam reikalui, kad pagauti ungurį arba šamuką, arba šamą.
Tik tai va, pasislėpti mes nelabai turim kur su pitančiuku. Aišku, čia mašina netoli. Galima nulėkti iki mašinos. Skėtį paimti bent jau. Jo, ten biškelį, man atrodo, lyja, sakyčiau. Įdomu, čia kartais mes negausim. Nu ką, Šaika, nespėjom nei mirti, o jau naktis beldžiasi, galima sakyti. Po 10 jau 15 beveik. Tai su kibimu nieko gero kol kas. Nežinau, ką reikalas. Bet visos viltis į tai, kai sutems. Tai dabar manau, kad uždėsiu vėl šviesuliukus visur. Ant visų meškereikių. Batarkių dar kol kas nekeisiu, dar biškį šviečia. Aišku, ne taip ryškiai kaip naujos, bet užteks. Čia nebūtina, kad jau labai ten jau taip smarkiai šviesta. Svarbu, kad kažkiek matosi ir viskas. Ne, žvyba vis tiek gan sudėtinga ir čia gaunasi. Žolių daug, pastoja užsikabina. Užsikabina už žolių, tada užsikabina kažkur tai už akmenų. Tada arba nutraukia, arba sliekus nuvanoja, nu žodžiu. O sliekų prisirinkti gana sudėtinga dabar. Tai taip ne kažkaip. Eilinį kartą permetam, uždedam šviesuliukus. Nėra to garso, nėra, nors tu ką. Nebent kokios žolės. Vėl žolių krūvą prasivilko. Kaip kitaip? Kokį čia dedam? Randoną dedam. Ne, sliekų dar nekeisiu, nes labai mažai turiu. O kaip suprantu, kibimas, jeigu ir bus, tai tik tai sutemus, tai reikia pataupyti sliekus. Kur paskui reiks prisirinkti kitam kartui, neįsivaizduoju. Nu gal palis? Tikėkimės. Gal palis. Jo, atsargiai, runčik. Net atrodo ir negerės, kojų nepailgi. Nu. Ten kai kurie sako, baisiai ištemptas filmas, reikia daug prasukinėti. Ne, tai Šaika, kaip jūs ten įsivaizduojat? Filmuką. Atėjai, užmetė, ištraukė žuvį, arba 3 žuvis ir filmukas baigėsi. Na jo, tai kam tada ten šį žiūrėti? Tada pats eini žvėjoji ir всё. Jeigu jau taip norisi greičiau viską pamatyti. Ne, tai taip nebūna, chebra. Filmukas turi būti su visko, su visa įžanga.
su visom smulkmenom. Nes kitaip, tai koks ten įdomumas žiūrėti, ką aš žinau, aš tai nesuprantu iš vis. Kad jeigu ten pasižiūrėti tik tai, kaip tu ten tik žuvį ištrauki, tai nežinau, koks ten įdomumas žiūrėti. Nors, kaip kam kas patinka. Čia dėl skonio tai nesiginčysim. Kam ko reikia, tas tą ir nori žiūrėti ir matyti. Šitoj vietoj, kur užmečiau, man atrodo, yra tikimybė, kad už akmens užneš. Gerai, dar 2 šviesuliukus uždedu ir bus gražu. Buvo mintis šaika, kad nekursiu laužo. Bet apsigalvojau. Vis dėlto pasikursiu. Kažkaip jaukiau su laužiuku. Turiu čia šiokių tokių malkučių atsinešęs, tai manau, kad užteks. Taip sakant, pavakaroti. Nu, tikiuosi užsidės. Tikiuosi. Nugi pažiūrim. Gerai. Turėtų būti gerai. Va, kažkas čia vyksta. Ai, sau. Ne, aš nebegaliu. Nu, dar tokio buožgalvio dar nebuvau pagavęs.
kokio dydžio čia šamukas? Vienmetis šiekis. Koks jis ten skaitosi? Pernai metų? Pernai gimęs? Bet tai koks mažuliukas? Akvariuminis. Nu jo. Nu bet pirmas kibimas, jau pagaliau. Galgi jau pais. Ir rimčiau kas nors. Tai jau norėtųsi kažko didesnio. Opa! Užsižiūrėjau kažkur į dausas. Nežinau, dabar turiu ar neturiu. Kažką lyg turiu. Bet tai vėl nedinska. Šapaliukas turbūt. Ar kas čia? Unguriukas, nu geras. Tai kas čia dabar? Karočią, ant krūvos naktinių sliekų užkybo naktinis sliekas. Ne, nu, normaliai. Tai kaip čia? Nu, dar tokio nebuvau pagavęs. Nu, geras. Eik tu savo. Čia tai jo. Varyk. Varyk. O, koks greitas. Nu, varė kaip raketa. Ne, nu, bet ką žinau. Tokio dydžio unguriukas. Siaubas. Čia tokius ant žipso reikia dėti. Šaika. Man atrodo, kad turiu kažką biškį didesnio. Eik tu savo, kai kalė. Net meškerė nulėkė nuo koliuko. Jo, bet jaučiasi, kad čia kažkas biškį geriau. Eik ne savo. Ai, ne. Nieko ten negeriau. Pradžiai tik taip atrodė. Čia jau čerpokas tai dabar nepamaišytų man. Kaip ir. Nu, bandom. Avo. Nu, toks. Kaip čia pasakyti. Kadangi didesnių čia turbūt neįmanoma pagauti. Tai toks visai jau neblogas. Bet tai kaip jisai čia tokį kliovuką kalė. Eik tu savo. Šitas šliužas. Net nepagalvočiau. Ir taip atrodė, kad anam galėjau kažkas labai bajavo. Bet jau kai kalė, tai kalė. Tikrai galvojau, kad kažkas didesnio. Avo, va tai va šaika. Ką? Jau bus galima rūkinti, jau trečias unguriukas toksai, baika visai. Tai bus galima jau dėti į rūkyklą kažką tais. Per kiekvieną žvejybą po vieną ungurį įmama. Šitas gal čiučiut ir mažesnis už tą, bet toks jau, kadangi didesnių nėra, tai paimsi tokį. Jau neblogas vis tiek. Ką šaika. Dar vienas. Ant vienos miškerės ten dėjau tą sliekus.
Ir šitas limokas, kai jau kalė, net meškerė pakilo nuo koliuko. Tai jau galvojau, kad bus bent jau koks kilograminis. Čia kažkas apie puskilį toksai. Maždaug. Ja, gaila, kad nedidesni. Nu, bent vienas normalesnis biški. Nu, kaip ten normalesnis? Aišku, irgi nedickas. Bet tai, kad čia, ką žinau, čia įmanoma didesnių pagauti, ne? Nes toks vaizdas, kad nelabai. Tai bent jau vieną tokį tai galima pasimti. Nėra, kad jau ten visiškas mažylis, kaip tas, kur naktinis liekas buvo. Bet tai, ką aš žinau, iš pradžių kaip sunkiai jis manėjo. Aš tikrai galvojau, kad ten gerokai didesnė žuvis pareina. Nes nu taip sunkiai ėjo. Ir plius dar meškerė pakilo nuo koliuko. Ale tai kaip iš čia taip, toks atrodo nedickas, bet sveikatos turi, ką žinau, belenkiek. Šitaip kalt. Žinau aš. Net nejaučiau, kaip nusileido ant dugno. Tai neaišku, kas ten per dugnas. Toks vaizdas, kad į dumblą nusileido arba į smėlį. O tas kibydas. Na, aišku, turbūt vėl nedicka kažkas tai. Kai visą laiką. Kas dabar? Atsikabino. Kažkas buvo, bet neaišku kas. Tai arba šamukas nedidelis, arba unguriukas. Bet kad man kriauklės nurinks nuo kabliuko visas iki vienos. Tai aš tikrai nesitikėjau. Kas ten nurinko, tai nesuprantu. Nesuprantu. Ir iškart kibimas buvo. Yra kas nors, nieko nėra, nežinau. Bet tai tik va ką tik atsisveikinau ir išjungiau kamerą. Ir bac iš karto kliovas. Kas dabar? Šamukas, aišku. Božgalvis, kasgi dar. Nu, šaiki, matot, kas daras? Kokie monstrai kimba. Pilnais pilvais, ko jie čia privyja, tai nesuprasi. Bet aš tikrai negalvojau, kad Neries upėje tiek daug šamukų. Kur tu bežvėjotum, visur jie užkimba, nu geras. Kaip čia jų tiek prisiveisė, tai aš nesuprantu. Aišku, labai gerai, kad jų tiek prisiveisė. Tik tai negerai, kad nėra didelių. Mažukai tik tai, mažukai.